noriu papasakoti istoriją. Taip apie nieką kitą, apie Lietuvą. Viską surepuosiu nuo pradžių, nuo seniausių amžių. Lietuvai jau daugiau nei 1000 metų. Čia tau nemėgauti servelato ant stalo per kalėdas. Brangus jaunoli, ta turėtų būti ėda. Jei tu nežinai vienos datos, pirmą kartą kada buvo paminėtas vardas Lietuvos. Taip, 1009, šventas Brunonas į Lietuvą atmynė ir buvo pagonių nužudytas. Bam! O tada šiek tiek vėliau, 1, 2, 5, 3, jei konkrečiau, vyko labai didelis balius, nes Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė! Jo, visi sakom jo, Mindė! Tapo Lietuvos karalium, o vėliau Mindė buvo nužudytas, kaip Tupakas nužudytas, ir į valdžią atėjo kiti žmonės. Tuoj papasakosiu poną ir ponas. Pavyzdžiui, Gediminas tikrai nebuvo pėšęs vaikinas. Aha. Rašė laiškus, kvietė pirklius, batsiuvius ir gydytojus, kalvius ir amatininkus visus, kad jie biznį darytų pas mus, jo. O kai valdovų tapo Vytautas, tai Žalgirio mūšį laimėjo irgi Vytautas. Iki jūros juodosios Vytautas, teritoriją Lietuvos išplėtė Vytautas.